žmonės, kurie taip sako. Etiketė kliuoja, kad aš nesu sportininkė. Šokiuose tu turi ne tik, kad ta prasme, fiziškai atlikti pratimus ir kažkokius judesius, kurie reikalauja raumenų, ten energijos žiūri daug, jėgos, visko. Tu dar ir turi tai padaryti su šypsena ir lengvai, ta prasme. Yra tikrai sunku jį palaikyti, tą periodą prakaitą. Ir kai man pasako, kad aš laimės kūdikis mane tai žiūri pykdo. Nes tai yra tikrai periodą prakaitą ir žmonės to nemato. Žmonės nemato, kiek tu darbo iš tikrųjų. Nes tu užsidarai ir nieksgi nesėdi ir nežiūri, kiek tu dirbi. Visi tik tai apskritai, man atrodo, mato tavo rezultatą, nes jeigu tau kažkas nepavyksta, ta prasme, to rezultato nėra, tavęs apskritai nemato. Sveiki, gražuolės ir gražuoliai! Tai sveiki sugrįžę arba atvykę į mūsų podcastą pavadinimu Gerai, kad nefilmuojam. Tai šiandien sveikinamės visos tryse. Nežinau, prasidėjo jau rugsėjo 1, tai grįžome į mokyklą, grįžo visi į darbus, į rutiną. Tai kol turim laisvą akimirką, sekmadienį filmuojam, kad jums išleist serijas, nes kadangi vis tiek 11 klasė, tai gali būti, kad mums bus sunkiau biški suderinti viską ir leisti tikrai pastoviai, kadangi egzaminai mokykla, mes dar sportininkės, tai tikrai bus sunku. Bet džiaugiamės, kad turim kol kas laisvą akimirką nufilmuoti ir galim filmuoti ir sėdėti draugį ir kalbėti. Tai labai norime iš pradžių jums padėkoti už visą meilę, už visus komentarus, laikus, peržiūras, kad žiūrit, kad dar jūsų neužkniso. Šiaip už nuomonės Instagram'e. Jo, už nuomonės, tikrai esate labai aktyvus, norim už tą padėkoti. Ir norim pasakyti, kad turėkit omeny, kad mes esam realiai tai 3 Paulės sėdinčios, tiesiog darančios podcastą, nežinau, kalbančios. Tiesiog savo nuomonę, savo įžvalgas. Mes tikrai nesam kokios ekspertės, kaip čia sako komentaruose, kad kai mes čia galime atsėsti ir taip sakyti, kad Jėzau, čia yra mūsų nuomonė. Čia jūs nepriimkit kaip fakto, priimkit kaip tiesiog iš kito kampo požiūrį. Mes nenorim nieko mokinti ir kad mūsų kažkokius patarimus arba nuomonę priimtų, bet kaip pamokymus. Taip, mes jau labai tikimės, kad realiai, kas įsijungia šitą podcastą, tai ar tai būtų paaugliai, ar tai tėvai, mamos, ar nežinau, kiti žmonės. Tai tiesiog mes labai tikimės, kad jums neša kažkokią šilumą, gerą emociją mūsų podcastą, kad atrandate, nežinau, gal kažkokią atramą, gal kažkokių patarimų randat savo, kurie jums tinka. Tiesiog kaip pokalbis su draugu, sakykime. Taip. Tai tiesiog labai tikimės, kad turėsite iš to omenyje ir galim leistis į šiandienos temą. O šiandienos tema tai bus stereotipai, etikečių klijavimai žmonėms ir šiaip tos, nežinau kaip čia dabar gražiai pasakyti, bet kitų žmonių aiškinimas kitiems, ką daryti su savo gyvenimu, kaip turėtume elgtis. Šita tema man kilo iš tokio pastarųjų dienų kaip ir susitarimo, nes turėjau pokalbį ir tiesiog taip tiesiai šviesiai, žinai, žmogus pasakė, kad maždaug prakalba žmogus, kuriam maždaug viskas sekasi. Ir aš taip pagalvoju, kad mes šiaip realiai labai dažnai susidurėm su tokiam situacijom, kad visi galvoja, kad, pavyzdžiui, man viskas sekasi, nes, kodėl žmonės gali galvoti? Instagramas šios gražesnis nuotraukos. Dėl to, kad tu šypsaisi visada. Aš šypsaus pažymis. Kad, pavyzdžiui, aš atinu ten taip ir taip apsirengus, taip ir taip atrodama, ten pažymėjau, geri, ten Instagramą pamato, ten gerai sekasi, ten sportuoja, kažkur išvarė. Kažkur išvažiavo, kažką ten laimėjo ir tu galvoji, jai tai viskas sekasi. Bet man atrodo, žmonės žiauriai dažnai iš to ir kyla tas etikečių klijavimas, kad, Gabi, jai viskas sekasi, jinai ten turbūt net nesistengia kažkoks toks. Kad, pavyzdžiui, žmonės labai dažnai neįsigilina į gyvenimą, tipo to žmogus, apie kurį taip sako, ir tokį tiesiog numeta. Ta prasme, Elzė šypsosi. Apskritai, man atrodo, dažnai taip sako tie žmonės, kurie net nepažįstami realiai, kur tiesiog vos tu su juo gal net nesi realiai pabendravęs. Nes aš taip pagalvojau, bet, tu esi persimenęs keliais žodžiais, bet nėra taip, kad ten normaliai kažkokį pokalbį esi turėjęs. Ir tada tiesiog jie tokie, kad, tau viskas sekasi, tu taip tobulai gyveni, čia tau nėra ko stengtis, čia viskas pas tave gerai. Nes, pavyzdžiui, aš sakyčiau, kad mano mama daro kitą, tėvai sukuria
su kuria aš leidžiu kiekvieną mielą dieną, ten kiekvieną sekundę atsikeliu, užmiegu, jinai žino mano kiekvieną gyvenimo detalę, aš nedažnai sakau, nu, kad ten man atrodo mamos geriau mane žinau, nu, nei aš geriau save žinai žinau. Tikrai ten kiekvieną detalę, žinau, kaip aš ten stengiuosi, kaip aš ten, nu, juodą prakaitą pralieju dėl kiekvieno dalyko, kurį turiu. Tai dar suprasčiau, jeigu jinai kažkokią man etiketę ten uždėtų, žinai, nes tikrai ten būtų pagristai, bet ir taip tai nebūtų etiketė, ta prasme kažkokia, o tokia, tau viskas sekasi, nu tikrai ne. Bet kai tai pasako tiesiog žmogus, su kuriuo aš nesu turėjus jokio gilaus pokalbio, nesu gyvenime atsivėrus, prasimetus keliais žodžiais, o kaip sekasi, kaip ką, žinai, tipo, o, tam bairių kokį, žinai, numetus, ir man tokį šauna, tipo, iš išorinio vaizdo, kokį yra susidaręs apie mane, tai tiesiog, tipo, what the hell. Nu, aišku, aš šiaip nemanau, kad tokias etiketės reikia šiaip, nu, apskritai kreipdėmėsi, nes, nu, manau, kad mes visos tikrai turėjusios daug tokių. Taip, aš manau, aš irgi esu užkliavusi. Bet tiesiog nereikia galvoti apie tai. Jeigu tau tai pasako kažkoks žmogus artimesnis tau, nu, ten, tarkim, kažkoks tikrai artimas draugas, arba jau ten galų gale šeimos nariai, jo gal tada reikia susimastyti, bet kai tau tai sako žmogus, su kuriuo tu vat normaliai net nesiturėjęs pokalbio jokio, nu, tai tikrai, manau, tada nereikia apie tai galvoti. Tiesiog, kad tuo momentu gal buvo taip nefaina. Jo, tiesiog tos. Bet aš manau, kad to laimės kūdikis. Aišku, kad nereikia galvoti apie tai, bet nereikia ir klijuoti, ta prasme. Nu, jo. Jo, aš nereikia, aš nes čia yra tokių, kai kurie dalykai, kurie gal neatrodo žaidžiantys, gali būti žiauriai žaidžiantys. Jo, įžeidžiantys. Jo. Įžeidžiantys. Nes kaip irgi, tipo, tau pasako, kad, oi, tau viskas sekasi. Nu, tai gal čia tas žmogus net negalvojo kaip kažkokio blogo dalyko. Jam gal net netrodė, kad, nu, va, čia pasakysiu, kad viskas sekasi, nu ir viskas. Bet tiesiog tos diskusijos metu, kuri buvo labai konkreti, tai aš tik taip galėjau suprasti. Nu, ta prasme, jo, čia labai priklauso nuo interpretacijos. Apskritai, man atrodo, visose gyvenimo situacijose, kad ir ką tas žmogus pasako, viskas žiauriai priklauso nuo interpretacijos ir nuo to, kaip, nu, tiesiog tas žmogus priema kažką. Bet tuo pačiu ir ne. Nes yra tokių stereotipų, pavyzdžiui, moterim stereotipai, kur vat, moteris turi rūpintis vaikais, maistu ir gaminti. Maistą. Ir dar vaikus. Ir dar į darbą eiti ir uždirbti. Ir dar vyrų pasirūpinti. Čia iš jokio kampo nepažiūrėjus. Pažiūrėjus iš stereotipais nebus. Ne, jo, apie kai kurias situacijas, bet kaip tarkim, kad tau viskas sekasi. Žinai, tikrai gal žmogus nuoširdžiai ten kažką, nu, nenorėjo tavęs įžeisti ar kažką, bet tiesiog taip, nu, kiti priėmė. Ir vat man dėl to atrodo, kad, prasme, kai tu kalbi su kitais žmonėm, reikia pagalvoti prieš sakant, nes tu gali pasakyti kažką, kas jo gal tavo mintyse žiauriai, nu, normaliai skamba, bet kai tai pasakai, aš irgi būna, kad, tarkim, pasakau ir pati dar pasakuoju, blemo, kažkaip geriau mintyse skalbinti. Nes tiesiog, nu, visiškai kitaip gali suprasti žmogus. Man tiesiog su tais etikečių kliavimais, dar kadangi aš esu tame šokių pasaulyje, kuris tikrai yra ne visada labai fainas ir švarus, žinai, ta prasme, ten, man atrodo, šokių pasaulyje yra ypač daug etikečių klijavimų, ypač mano sporte, nes yra tikrai labai daug žmonių, bet kitų šokių, vienas dalykas, mes su jais konkuruojam, tai yra jau įtampa, žinai, kažkokia, jeigu tą žmogų, žinai, nori aplenkti, ir tos, kur jau yra kažkokia, ne tai, kad nepykanta, bet tos vidinis toks pyktis gal ant to žmogaus, nu kažkas yra kažkokia įtampa. Ir, pavyzdžiui, man tikrai yra taip, aš prispažinsiu, aš tikrai esu etiketę užklijavusi, man atrodo, keliems žmonėms. Aš tik jiems nepasakau to į akis, bet pas mane yra tos išankstinis kaip ir nusistatymas, kad, pavyzdžiui, o ten yra ta mergina, tai aš ten jau vis tiek su juo konkuruoju, tai dar jinai visada ten tokia man, nežinau, visada ten šypsosi, visada ten su jais bendrauja, man ten atrodo, jezu, tokia fake ten kažką, žinai. O gal ten, pavyzdžiui, žinai, tas žmogus, nežinau, grinai, pavyzdžiui, su visais, žinai, bendrauja, gal ten visi jos draugai, arba ten, žinai, yra kažkokių kitokių priežasčių, kodėl jin taip elgiasi, yra, žinai, tokia, nu tai va, jinai ten jau tokia fake, jinai ten tokia pasikėlus, čia jau viskas, ta prasme, dramaturgija, ten diva, ir, žinai, aš galvoju, aš jai, aišku, to į akis, žinai, nepasakau, kai man situacija buvo, man pasakė, bet pas mane yra tos išankstinis nusistatymas, ir dažnai būna, jeigu manęs žmonės kiti paklausia apie tą žmogų, nu jo, tai ten fake, diva kažkokia, žinai, tai man atrodo, mes labai dažnai tas etiketės iš viso, kodėl mes jas klijuojam. Ta prasme, tai kad realiai, man atrodo, mums yra tiesiog taip lengviau. Mes tiesiog nenorim kartais gilintis į žmogus situaciją, nes, nu, pavyzdžiui, labai dažnai mes ir su mama čia kalbėjom, kad eina, va, žmogus visada laimingas, atrodo, žinai, nu, va, čia kaip iš tos pusės, kad laimės kūdikis, žinai, ta prasme, visada laimingas vaikšto, ten maždaug pasikėlęs, nes ten dar
nu, nežinau, ten, pavyzdžiui, kažką, žinai, labai daug pasiekęs gyvenime, ten visą galvą užrietęs, ten šypsosi, bet, pavyzdžiui, mes vis to, kokią etiketę gali žmonės žaidėti, kad pasikėlęs, viso laimingas, ten, jei viskas sekasi ir taip toliau. O, pavyzdžiui, gal tam žmogui, ta prasme, tarsis kitokias yra visiškai gyvenimo, ten, gal blogų dažnai dalykų vyksta, gal tiesiog užsideda tą fasadą, nes jis negali ateiti darbą ir verkšlenti, ta prasme, žinai. Ja, bet aš kartais ir iš tikrųjų net nelabai, va tas, kad neįsigilina žmonės, tai tik, dabar nenori gilintis, nenori taip, tiesiog yra paprasčiau, faktas, bet yra kai kurie stereotipai, kur aš, širdžiai nesuprantu, tiesiog, nesuprantu, kaip jie veikia. Grįžtant prie šokio, taip. Aš šoku baletą, stereotipas, kad balerinas nieko nevalgo. Kiek aš kartu susilaukus komentarų, kol aš valgiau, tu valgai? Jo. Ne, bet nevalgau. Ir tipo, kaip man tada reaguoja, tada toks pastumė tą maistą? Jo, ne, viskas gerai. Jo. Tipo, aš nelabai suprantu, ko... Ir dažniausiai tai būna žmonės, kurie visiškai nėra, nieko bendro neturi su to pasauliu. Visiškai neįsigilina, ta prasme, yra. Nu, tai man atrodo, kad pirmą reikėtų įsigilinti žmogus situaciją, paskui sakyti, nes negalima tikrai teikti, kad va dabar eina išsišiepę žmogus, užėtas galvą, kas jam pasikėlęs. Gal tiesiog, jis negali, va žmogus taip ir verkšlenti tau. Jo, bet yra tokių žmonių, kurie nenori gilintis, nes jiems tai paprasčiau, bet man atrodo, yra tokių žmonių, kurie tiesiog nesupranta, kad reikia gilintis. Taip pat tiesiog atrodo, o kam, jeigu taip atrodo, tai reiškia, taip ir yra. Ir aš va tų žmonių dar labiau nesuprantu, man irgi būna, kad aš ten nenoriu gilintis, kad man tiesiog yra taip paprasčiau gyventi ir aš užkliuoju etiketę, sakau, bet tiesiog savo, aš neskleidžiu to kitiems žmonėm, bet man keiščiausia, kai žmonės nesupranta, kad reikia įsigilinti ir tiesiog atrodo, pamato ir dar visiems tiesiog aiškina, kad tai kad tas žmogus toks ir toks yra. Aš tai žiauriai nesuprantu, bet, pavyzdžiui, mes... Kiek yra daug gandų, taip pasklidę, tokie, kur taip pat realiai sužlugdo žmogų. Jo, kur, pavyzdžiui, aš jau apie save sugirdėjus vieną gadą, čia tos labai, mini, čia, tos visiškai apie nieką, bet mes kai buvom, aš su tokia, žinai, klasėje buvom, pas mus ten, paskui gimnaziją persimė iš tos klasės. Ir mums pasakė viena mergina, kad aš, pavyzdžiui, aš turiu tą vadinamą RBF, Resting Bitch Face, ta prasme, kur aš realiai, jeigu aš nesu tokia, tai esu tokia. Ir aš tai vaikštau po šūlę, tokia. Ir aš realiai su žmonėm atrodo pikta. Tiesiog pikta, kad... Aš irgi žinau. Tai atrodo pikta žmonėm. Kad aš esu nemalonė, pikta, kad ten taip pasikėlus, nes dar ten rūbai tokie, ten taip ir taip atrodo, žinai, ten dar jeigu sakas ten iš viso pasikėlus, ten dyva vaikšto. Ir aš, kažkaip 9 klasėje aš pietavau su to žmogum ir jis man sako, wow, sako, aš galvoju, kad tu ten tokia bitch, kad tu ten tokia pasikėlus, sakau, rimtai, sako, jo, nesužiūri, pikta atrodai. Sakau, eik su savo galvoju, žinai, ir dažnai žmonės kartais net po to, kai susidaro tokią nuomonę apie žmogų, dažnai neprieina prie jo, jeigu man šis žmogus atrodo piktas, arba ten pasikėlęs, aš nenorėsiu prie jo, žinai, prieiti, ten su juo bendrauti. Bet dažnai būna situacijų, kai, grinai, taip gyvenimas padaro, kad pradedi dažnai bendrauti su žmogumi ir tos, wow, taip aš negalvau, kad ten toks fainas, žinai, esi. Tai mes, žiauriai dažnai tas etikets kliuojame, man atrodo, realiai tiesiog reikia pradėti gilintis į žmogaus situaciją. Nes mes žiauriai šiaip dažnai su jam susiduriam. Tai va žodžiu, kad tas žmogus yra toks ir ta aiškina visiems, kad, jinai ten tokia nefaina, jinai pasikėlus, ir panašiai, man atrodo, žiauriai pasako daug apie tą patį žmogų, kuris taip sako. Skleidžia gandus. Jo, ta prasme, nes, žiauriai dažnai, mes, man atrodo, kiekvieną dieną mes, ta prasme, turim tokių situacijų, kur tam, pavyzdžiui, gal man yra blogesnė, žinai, diena, gal aš ten atsikėliau, ne tai, kad ne iš tos kojos, gal, pavyzdžiui, realiai žmogui buvo sunki diena, gal ten, nežinau, galim pradėti nuo to, kad ten gal laidotuvėse, žinai, žmogus buvo ir ateina ir gal jis nenori, bet toks sėdėti. Yra, manau, ir mažesnių dalykų, kurie... Jo, arba ten gavo dvejetą. Ir tikrai nesidėsiu, nebedrausiu žmogų visos, viskas žiauriai fainai. Jo, tiesiog yra visokių dalykų, kurie tave paveikia kažkaip ir tiesiog tu nenori būti toksai laimingas ir fainas. Ir tą pamato kažkas ir jau vos ne, o dieve, tokia nefaina, jinai tokia ir tada visiems pasakoja. Jo, ten tokia FIFA, ten tokia nokirta, atrodo, apie ten tokį gandą paskleidžia, žinai. Man atrodo, irgi yra daug svarbiau nedėt etiketę, o pasidomėti žmogumi, nes yra ta prasme, visos mental health lygos, jos yra realiai nematomos. Yeah. Ir ta prasme,
tu negali žinot, kurie žmonės aplink tave dabar, kuriem yra sunku. Ir todėl yra žiauriai svarbu, prašau, dabar čia jau kaip patarimas, nežinau, paklauskit draugų, pažįstamų, nežinau, ypač jeigu matot kažkaip kitaip pradėlis, neskauda, nėra sunku užduoti klausimą. Ta prasme, jeigu ir sunku, prasiverškit pro save, prasilaužkit, nežinau, nes čia gali išgelbėti gyvybę kažkam. Jo, ir ypač kai tu dar apie tą žmogų, kuriam jau ir taip yra sunku, nu, bet tarkim, turi kažkokį, nežinau, kažkokią ligą ar kažką, kai tu dar ant jo varai ir dar tiesiog kalbi šūdą, tai tada man atrodo, kad, nu, tiesiog dar labiau veikia tą žmogų. Ir, nu, ta prasme, jam dar sunkiau pasidaro. Nes, nu, tikrai žmonės žiauriai daug slepia savyje, aš kaip atsimenu, pas mus aplinkoje yra tikrai buvę, ypač šiais laikais visų medijų ir taip toliau, buvo tokių situacijų, kur žmonės, žinai, tiesiog, ta prasme, nušoka nuo stogų ir taip toliau, kur, ta prasme, ir tu net nematai, kad tam žmogui kažkas, žinai, buvo blogai. Jo, ir tiesiog viskas susideda. Nu, čia aišku, ne visada yra, nu, ne visos situacijos vienodos ir tikrai gal yra visokių kitokių. Bet, nu, ta prasme, dažniausiai būna taip, kad tiesiog žmonėms susideda viskas į vieną, tai čia nėra taip, kad, nu, va, tik tai kažkas, kas jiem rašy blogai, bet, ta prasme, jeigu dar tam pradeda apie jį kalbėti, dar jam kažkas pradeda nesisekti, tai žiauriai, man atrodo, susideda. Nes mes žiauriai, pavyzdžiui, nematom, nes žmogus gali vaikščioti su tokia šypsena, žinai, visada, bet jam ten viduje tiek dalykų, žinai, chaosas žmogus realiai viduje dedas ir tu paskui dar tam žmogui kokį uždedi, žinai, kokią etiketę, tas visas šypsus, arba tam visada nelaimingas, kai tam žmogui, žinai, nu ir taip blogai, mes nesivarginam matyti ir paklausiu, kaip tu, arba ten kažkaip padėti. Nes toks jausmas, kad ir galų gale, žinai, tas žmogus, nu, tiesiog. Toks jausmas, man atrodo, kad, nu, mūsų, bent jau mano aplinkoje, gal tikrai žiauriai daug kalba apie emocinę sveikatą ir apie tai, kad tu turi kalbėti ir panašiai, bet, nu, kartais tiesiog būna nedrąsu kalbėti ir nefaina, vat, nueiti ir pasakyti, kad, va, žiūrėk, man sunku, man ten tas ir tas. Yra psichologai labai pastebi, kad, čia yra įrodyta, kad tie mūsų karta, vat, kuri pradėjo paauglystę arba ėjo per paauglystę per karantiną, yra taip, daug didesnis šansas kažkokia mental health liga susirgti. Tai labai svarbu pastebėti šis dalykas. Jo, bet juos yra labai sunku pastebėti, nes aš galiu iš savo patirties, pavyzdžiui, mes visos esame sportininkės ir tikrai, nu, labai dažnai būna, kad tikrai negaliu pasakyti, aš susidūrus su šiom tikrai labai stipriom emociniam lygom. Ačiū Dievui, man tikrai dar nėra tai buvo, nes aš turiu labai gerą palaikymo sistemą namuose, ta prasme, viskas yra labai gerai. Bet kai tikrai prasideda tas sezonas ir kad jūs suprasimėt, šokiai yra tikrai labai sunkus sportas ir čia dar yra vienas stereotipas, apie kurį pakalbėsim, kad šokiai nėra sportas, kad pavyzdžiui, nu, tu realiai, tu keliesi 6 į mokyklą, tada yra mokykla iki kokių 3, tarkim, po 3:10 dažniausiai pasibaigia, kai tu tą dieną gali turėti 2-3 kontrolinius ant aplikacijos skaitimų, nes tam pavyzdžiui, tu dar, kadangi tą savaitgalį buvai varžybos išskridęs ir prasidėjo ten oro uoste ir lėktuve visą savaitgalį, dar praleidai dar kontrolinių, nes penktadienį ten nebuvai ir pirmadienį, dar lėktuvė ten mokėsi, grįžti, pasibaigia tos pamokos, tu lėki į sporto salę, tu sportuoji iki 9, tas tu neturi laiko padaryti namų darbų, tu ten grįžti, prie to stalo sėdi, ta prasme, darai tos namų darbus, nespėjai pavalgyti, tu nieko nespėjai ten kokį kramsnoji čipsą ar kažką, ta prasme, nueini miegoti ten kokią 3, 2 ir paskui keliesi ir tikrai nėra faina ir tikrai yra labai sunku, nes dar, pavyzdžiui, man yra visa tas pasmetos mentalitetas, kad man viskas turi sektis, kad ten mokslai ten tik 10-9 pas mane vidurkį gali būti, ten bendras tik 10, ten toks ir toks. Nu, yra tikrai sunku jį palaikyti, ten per juodą prakaitą. Ir kai man pasakė, kad laimės kūdikis mane tai žiauriai pykdo, nes tai yra tikrai per juodą prakaitą ir žmonės to nemato. Nes žmonės nemato, kiek tu darbo iš tikrųjų, nes tu užsidarai ir, nu, nieksgi nesėdi ir nežiūri, kiek tu dirbi. Visi tik tai apskritai, man atrodo, mato tavo rezultatą, nes jeigu tau kažkas nepavyksta, ta prasme, to rezultato nėra, tavęs apskritai nemato. Tai jau man atrodo, kad jeigu, nu, kažkas iš aplinkos ir mato žmogų, tai mato dėl jo gerų rezultatų. Taip. Ir tai ir savo, kad, nu, va, tu laimės kūdikis, nes tau čia taip sekasi. Jo, nes bet tai iš tikrųjų tai žiauriai daug darbo reikalauja. Tai yra per juodą prakaitą, tu pasinugrinai, ypač sportininkams, kur ten kavą gurkšnoji, ten su energetiniu kokią ten naktį, kad tik neužmigti, kad ten tik padaryti mašinai mokaisi. Dar aš kai ten per tas
į Rygą turėjau važinėti, tai aš dar gyvenau, žodžiu, Latvijai dar ir reikėjo mokytis ir aš ateidavau, tas aš neleidžiu savo realiai, aš va tokia esu, kad aš negaliu ateiti į Šūlę ten, va, su tokia šukuosina kokia, kad ten va taip atrodanti, kad su, nežinau, ten kaip apsirengus, aš vis tiek kažkaip prisiverčiu save tikrai kiekvieną dieną, tipo, bent kažkiek susiruošti, kad ir mašinai, ta prasme, kažkaip padoriai atrodyti, kad ten pasidažyti, va, plaukai, ten uniforma, ten tokia maikutė, arba ten megztinis, žinai, žiemą. Ir aš ateinu tokia visa gražiai atrodanti, bet ten tokia, gal man sunkesnė diena, bet viskas dar ok. Ir žmonės savo tokia galvoti, jei viskas taip gerai, jinai išsimiegojus, bet niekas nemato to juodo prakaito, kurį tu praeini, kiek tu mokaisi, kiek tu darai. Ta prasme, jie mato tik Instagramo postą, kad Gabija ten ir ten, Gabija, ant pakilos. Ta prasme, ir galvoju, kad čia man nusileido, ta prasme, viskas. Ta prasme, ir taip nervina kiekvieną dieną, kur tiesiog žmonės, va, pavyzdžiui, jos, kur mano draugės, jos supranta, ta prasme, bet kai kiti ir dar ateina visiškai, ta prasme, tos svetimas žmogus, negaliu sakyti, kas svetimas, aš ten, pavyzdžiui, bendrauju su to žmogum, bet kur jokio gilaus pokalbio neturėjai, kur jokio, nežino, kaip tu gyveni ir ateina, sako, tai tau turbūt viskas sekasi. Tai sekasi, bet per kiek yra įdėta, ta prasme, darbo. Ir šiaip kiek ateina nesėkmių prieš sėkmę, ta prasme, kiek ten kartų ten pargriuvai, ten paskutinę vietą, ten tokia ir paskui tik tai gal pirmą ateina, žinai. Ten iš kontrolinio gavau 10, bet kiek kartų aš jau taisytis tą kontrolinį, tipo, žinai, iš tos pusės. Ir niekas to nemato. Ir tai yra labai tikrai sunku pastebėti, ir kai dar ta etiketė užkliuoja toks iš viso. Tada toks. Čia va tas stereotipas, kur tu sakei, kad šokiai nėra sportas. Čia yra turbūt, aš tiesiog, mane žiauriai veikia. Mane irgi žiauriai pykdo. Svarbiausia, kad tai dažniausiai sako žmonės, kurie jokios patirties neturi su šokiais. Jo, kurie iš viso. Jūs neįsivaizduojate. Kurie galvoja, kad šokiai yra tie pradinių klasių šokiai. Čia. 1, 2. Čia. 1, 2. Ta prasme, jūs sakau. Žmonės, kurie taip sako, etiketė kliuoja, kad aš šokėja, aš nesu sportininkė. Šokiuose tu turi ne tik, kad ta prasme, fiziškai atlikti pratimus ir kažkokius judesius, kurie reikalauja raumenų, ten energijos, žiūrėjau daug, jėgos, visko. Tu dar ir turi tai padaryti su šypsena ir lengvai, ta prasme. Kad nekristum, ta prasme, pašok ir nukrenti kaip dramblys. Atsiprašau, bet tipo tu nušokai ir be garso nusileidi. Jeigu parkrenti per varžybas, čia kaip man atsimenu, kritau, pradėjo, pas mane šitas randas yra vieno šokio, ašgi buvau šokų Vokietijoje, šoko, kėliau koją, perkritau ant žemės, man pradėjo kraujuoti. Ir ką, ir tu lieki kitą šokį, tai tu stovi kaip kokie fuliai, man atrodo, žinot, kur ten dramą mėgsta padaryti. Taip, kartais ir tu to negali daryti, tu šoki, ta prasme, ir tos... Jo, nes man jį bėga, man kažkas atsitiko, nukritai, susilaužiai koją, jau nežinau, bet kas atsitinka, bet tu turi pabaigti šokį. Man dar, pavyzdžiui, va dabar buvo 2 spektakliai per dieną, per pirmo spektaklio, pirmą išėjimą, aš parkritau ant žemės ir žiauriai stipriai, prasme, aš padėjau koją, užšokau va taip pat ir tada kritau į tą pusę ir man tiesiog užsilaužė viskas, aš išbėgau, man belė kaip skauda. Mokytoja pribėgo, sako, viskas gerai, tipo, tu neik dabar į sceną, nes man realiai už 10 sekundžių vėl reikia būti sceną, aš tokia, ne, aš einu, jis sako, neini, nusisuka truputį, ir tada jinai man po to pasako, sako, atsisuka, sako, kur Eliza, žiūri, aš ant sceną, aš jau ten, bet man žiūri, bet kažkaip tada, kai išeini į sceną, biškai adrenalinas nuima tą skausmą, bet man po to reikėjo, kokius 8 kartus dar ant scenos, būtent solo, dar kažkas, aš ten, šokiai yra, žinok, tos sportas, kur raiščiai patemti šokį toliau. Ten, yra tikrai šakės, kur ten, belie kiek effort reikalauja, kur, pavyzdžiui, sportinių šokiai. Tai nėra tik šokiai. Šokiai yra tik viena dalis. Yra fizinis pasiruošimas, kur tas fizinis pasiruošimas, ten... Workoutai normalūs, ta prasme, kur baletas man dar bijai įeina, nes padutės turbūt gražus, tada dar gimnastinės lankstumo reikia. Ir, ten viskas eina, kur tu sėdi salėje, 6 valandas, 7, jeigu tau reikia, ta prasme, ten vasarą neturi beveik tų vasarų. Ir kaip pasakau, šokiai nėra sportas, taigi čia šokiai. Jūs juokaujat. Mane šitas žiauriai stipriai veikia. Bet šiaip jūs irgi esat, mums parašė žiauriai daug stereotipų. Tai vat mes dabar kelias paskaitysim. Vienas iš stereotipų jo yra, kad, tipo,
kai yra fizinis mokyklai, kad išskiria grupės merginos ir berniukai, nes tipo Merginos ir berniukai. merginos ir Vaikinai. vaikinai, nes tipo reikia skirtingo kaip ir fizinio pasiruošimo. Kas yra dalinai, ta prasme, biologiškai? Biologiškai Biologiškai yra tiesa. Bet aš visai suprantu, ką sako tas žmogus. Nu, kad, tipo, jo. Atrodo, kad tipo, tai ką mes negalim padaryti, ką bernai daro, nu tipo, žinai. Jo, bet čia labiau gal labiau ne apie fizinį, bet šiaip, kad ta prasme, galvoju, vis tiek, nu vaikinas tai geriau padarys. Kas nebūtinai tai yra tiesa. Biologiškai paėmus, ten ta prasme, tos pačios, nežinau, masės tiek pat laiko besitreniruojančius, aišku, kad tikriausiai vaikinas stipresnis bus fiziškai, tiesiog. Nu čia yra biologiškai. Bet kai tu tiesiog paimi bet kokį vaikiną ir merginą ir sakai, jo, jis geriau padarys. Toks, nu jo, dažnai. Nu tu nežinai, kiek kiekvienas iš jų dirba ir stengiasi. Taip, tai jo, nuštas. Jo. Ok, toliau visuomenė tiesiog linkusi matyti protingus žmonės, tiesiog sėdinčius prie knygų be kito gyvenimo. Tai žiūri geras. Nes, pavyzdžiui, pas mus tikrai dažnai mūsų kompanijai, nu mes visus. Apskritai mūsų mokykloje būna, kai mes einam į jėzuitus, kas praleido prausas gal. Jo, apie jėzuitus yra tas dalykas, kad, nu, tipo, yra ten, nu, religinga mokykla, vis tiek jo yra mišęs ten prieš pagrindinės šventes ir panašiai, bet tikrai nėra taip, kad mes kiekvieną dieną taip, tiesiog sėdim visą laiką. Nes visi man atrodo galvoja, kad yra matematika prieš matematiką, tokie mes, tai, nu, taip nėra, ta prasme, mes, kaip Dainės, mes turim mišes prieš kalėdas, prieš tą Velykas. Nu, taip, ir didžioji dalis žmonių, jėzuituose tikrai yra tikinti žmonės, bet ta prasme nėra taip, kad jie visi sėdi. Bet čia irgi stereotipas, tiek prasme, jeigu žmogus tiki, tai nereiškia, kad jisai, ta prasme, kad miegas su Marijos paveikslu pakabintų tą apsikabinęs kryžių. Nu, blema, nu tikrai ne, aš manau, kad mes visos kažkiek bent jau tikim kažkuo, bet tai nereiškia, kad, nu, ta prasme, mes sėdim ir ten oknos. Jo, čia irgi šiaip labai geras stereotipas, kad kažkodėl įsivaizduoja, kad religingi žmonės visą laiką bus tokie žiauriai konservatyvūs ir tokie labai... Ne, nu, aš nežinau, nes čia irgi toks labai stereotipas. Tikinti, taip, žinai, aš turiu ten kryželį. Visas su kryželį. Aš nesu, nu, aš tikrai, aš gal labiau, man tas tikėjimas, gal kaip ramybė, bet man irgi. Tos, kad kai man reikia, aš tiesiog atrandu labai lengvai ramybę, to prasme, nurealiai. Nu, aš gal ne tai, kad kai reikia, nu, čia, žinai, religinė pamokėlė prasidėjo. Bet, nu, žodžiu, tiesiog mes esam tikinčios, bet nėra taip, kad mes sėdim ir visą laiką, prasme, jau ten, apie nieką ten, žinai, negalim kalbėti. Kad nereikia kažkaip, kad Helovyno nešvenčiu. Ne, kad nereikia kažkaip, kad viską privedi prie Dievo. Tikrai nėra taip, kad mes ten sėdim ir ten, nežinau, Biblijos mes visos neperskaičiusios. Tai jo, toliau kitas yra, kad esu blondinė, tenka susidurti su stereotipu blondinės durnos. Žinokit, aš su šitų dalykų susidūriau kiekvieną dieną, kai aš buvau 5 klasėje. Tas reiškia, kad pas dažyti plaukai. Jo, aš esu realiai tai beveik brunetė, bet man visi sakydavo, kad aš blondinė, nes pagaliukai labai šviesus. Ir matos, tai tu blondinė, tu ten durna, tu ten, nežinau, vairuoti nemokėsi. O šiaip kodėl, pavyzdžiui, kai čiūbai blondinai nėra? Jo, aš tai vardai. Nu, tipo, man šitas tiesiog durnas yra tas... Kaip jis atsirado? Kaip jis atsirado? Tipo, kodėl blondinė yra durna? Nu, tipo, aš, nu, nesuprantu. Aš su blondinė ir gerai mokus. Nu, tipo, biški blondinė. Pradėjau sakyti, kad, tai va, aš čia pabaigiau, užsiveda apie pažymį, kad, tai tam pabaigiau, taip. Tai tu gyvenimo neturi, tai ką tu darai su gyvenimu, jeigu tam pasavidurkis ten 9,5, žinai. Ir toks, tai ką tu darai su savo gyvenimu, kas sėdi ten grauži knygas, kur, nu, ne. Aš šoku, realiai, aš keliauju, beveik kiekvieną savaitgalį, kai sezonas yra, nu, kur, žinai, tu su draugais sutinki su viskuo. Bet jeigu tu tiesiog nori, tu padarai. Man atrodo, kas nori, tas padaro. Kuo daugiau darai, to daugiau padarai. Jo, šiaip yra tai žiūrėti, kuo tu daugiau dalykų realiai darai, kuo tu daugiau užsiemi kažko, tuo tu daugiau spėjai. Ir čia I will stand by that every day, nes, nu, blemba, jeigu aš grįžtu namo ir aš neturiu ką veikti, aš taip prokrastinuoju. Šitą, kad, nu jo, tai va apie tą, kad jeigu geri pažymiai, kad mes graužiam knygas, nu tai taip nėra, mes vis tiek turim kažkokį gyvenimą, ten sportuojam ir ten turim draugų ir tikrai ne visą laiką mes praleidžiam besimokydamusios
tiesiog... tipo jo, mes mokomės. Aš tik mokausi, bet tiesiog... Mes sėdėm ir graužom knygas. Jo, tiesiog, jeigu tu norėsi, tu padarysi, man atrodo, nes aš labai nesuprantu, kai man žmonės būna ateina, sako, o kaip tau gaunasi tiesiog prisėsti ir mokytis? Kaip tu čia supranti, tipo, tai tu tiesiog pasigilini ir jo, ir jeigu tau rūpi bent kažkiek, tai tu, ta prasme, ir pastangų, kad kažką pasiektum, nes man dar žiauriai, ta prasme, čia gal net toks stereotipas, bet toks jausmas, kad žmonės, kai kurie net nesupranta, kad tam, kad tau kažkas gautųsi, turi įdėti pastangų. Jo. Ir atrodo, kad tiesiog savaime ateina kai kurie dalykai. Tu savaime čia supranti. Kiekvienas dalykas, kai tu sėdi tam. Kiekvieną dalyką pradėti reikia žiauriai daug pastangų. Pradėti mokinti reikia pastangų įdėti, kad tu atsisėstum, atsiverstum ir pradėtum ten mokintis. Jo, kaip su matematika, jo žiauriai dažnai būna, kad tai aš tiesiog negabus matematikai, man tiesiog nesiseka, tai čia ir nesiseks. Prasme, aš negimiau su talentu skaičiuoti. Jo, jeigu tu atsisėsi ir pradėsi, man atrodo, gilintis ir nuoširdžiai ten sėdėsi pamokose, bandysi suprasti prieš kontrolinį, bent pasižiūrėsi kažką, tai nebus taip, kad tu gausi žiauriai blogus pažymius. Jo. Ir kad nieko nesuprasi. Tiesiog, man atrodo, jeigu norėsi, padarysim, tipo, blemba, kiek, ir viskas. Jo. Čia su beliuko taip yra, jeigu nori ten išmokti šokti, eik į salę ir bandyk, tipo, tiesiog netys savaime. Tai, jo, nušvitimas, atsikėliau vieną dieną ir pagausiu. Nebus taip. Tikrai taip nėra. Ok, tai mes kaip ir aptarėm jau visus tos etikečių klijavimus ir taip toliau. Tikrai, kažkaip, aš tai tik dabar man atėjo galva šis, kuriais aš kažkiek aptinku kiekvieną, paprastą dieną. Jų yra labai daug, man atrodo, mes dar gal galėtume išgvildenti kelias tikrai. Bet tokie čia main yra, kur tikrai mus užknisa, dabar, man atrodo, mes... Tokie, kurie primetė. Žaidžiantys tokie. Tokie jo, kur įžeidžia, kur tiesiog... Tai bet šiaip dabar, man atrodo, kad tokia gal išvada labiau, kad kodėl žmonės iš viso tas etiketės kliuoja, kai man atrodo, mes ir pradžioj biškai užsiminėm, kad yra tiesiog taip lengviau. Kad, pavyzdžiui, žmogus realiai gali, pavyzdžiui, tingėti, gilintis į kito žmogaus gyvenimą. Kad, tipo, kaip aš čia sakiau, kad yra žymiai lengviau, nes, pavyzdžiui, aš dabar uždėčiau Danielį etiketą, kad jinai visada pikta. Vat, pavyzdžiui, tai man realiai yra labai lengva kontroliuoti tiesiog ją, nes, pavyzdžiui, galiu kitiems žmonėms pasakyti, Danielė visada pikta. Ta prasme, ir visi tuo tikės, ta prasme, jeigu su ją ne per daug kažkokio ryšio, žinai, neturi. Ta prasme, ir tiesiog toks atrodo, žinai, kad viską žinau čia, žinai, ta prasme, ir žiauriai yra easy, nes tu neturi gilintis, ta prasme, gal tiesiog nenori, arba tingi gilinti, žinai, to žmogaus gyvenimą, ką jis praeina, į visą darbą jo. Va čia tas žmogus yra toks, ta prasme, tu viskas, tu automatiškai jau kaip ir atsit viską, žinai, apie tą žmogų, viskas. Jo, ta prasme, tau nereikia ten klausinėti, o kiek tu ten dirbi, ką tu darai, tai toliau sako. Danielė pikta arba laimės kūdikis ir viskas. Ir aš ten nei kiek nei ten darbį tada, nei ką, man tiesiog žiauriai easy taip yra. Tai jo, arba, pavyzdžiui, kartais žmonės tiesiog realiai bijo, dažniausiai jo bijo gal, žinai, gėdinasi. Tai, pavyzdžiui, paklausiu, kaip tu, žinai, jautiesi. Tai, pavyzdžiui, vien dėl to, kad tiesiog man atrodo, kad nenori paklausti klausimą, kaip tu jautiesi, ar viskas, žinai, gerai. Bet čia gal mūsų kultūra. Jo, tu ten liūdnas visada, žinai, o gal tam žmogus kažkas blogai, tai tu ateik jo paklausk ir tada kliuokti. Nekliuok. Jo, ne, taip norėjau pasakyti, kad, žinai, tu ateik paklausk ir tada išsiaiškins, žinai, o tiesiog ateik ir va čia visiems pradėk sakyti, kad, o, Danielė labai pikta, čia susiraukus. Sakau, man atrodo, mūsų kultūra yra taip, kad tiesiog mes, va čia gal dar, Elza, tu kažkada sakei, kad tipo mes, va, pavyzdžiui, kai susitinkam su žmogu, mes sakom, ką tu, o ten, tipo, kokie nors iš, ką žinau, labiau pietinių kraštų, jie kaip tik sako, tipo, how are you, kad, kaip tu laikaisi vos, ne, kad klausina, tai, nes mes klausim, o tai va, tipo, ką tu veiki gyvenime vos, ne, o kiti klausia labiau, kaip tu, ir ta prasme, man atrodo, kad mūsų kultūrai apskritai yra labiau toksai, kad, mes gal netiek giliname, sakyčiau, vieni kitų emocijas. Čia irgi stereotipas, bet lietuviai pakankamai uždari. Ir vis laiką, kai atvyksta užsieniečiai, sako, kad jūs sakyti, pikti visi vaikšto, užsidarę. Jonas, kaip ir jo, iš tikrųjų, kad ir yra stereotipas, bet yra kažkiek tiesos. Kad lietuviai dažniausiai atsiveria tik tada, kai tu su jais pradedi, ta prasme, tarpusavėje pradedi bendrauti. Ir pas mus čia įprasta. Bet tą kalbą yra šiaip visai sunku užvesti, nes tiesiog nebus taip, kad ateisi prie žmogaus ir kad jisai tavo atsiveržinai labai ten kažkaip giliom temom. Man atrodo, kad vis tiek ir pačiam žmogui, tarkim, man daug lengviau yra kalbėti šiokiom lengvom temom apie, vos ne nieką,
negu rimtai atsivertant, kad, nu, va, žiūrėk, man ten taip ir taip sekasi, nu, man gal kažkas yra sunku ir, ta prasme, pradėti kalbėti apie tuos gilesnius tokius dalykus. Jo. Tiesiog žmonės dažniausiai, man atrodo, klijuoja etiketę, nes tingi gilintis ir taip yra tiesiog lengviau. Nes nei turi bendrauti su žmogum, nei ten neiti jo klausti, kaip tu, kaip tu jautiesi, ta prasme. Ir jo, tiesiog įzira. Ir tu gali visiems eiti sakyti, jeigu tau nepatinka tas žmogus, va, toks ir toks, ir labai lengva savo kontroliuoti. O šį dar susijusi tema su šia yra, kad labai dažnai žmonės, va, kurie užklijuoja tas etiketės, kad aiškina kitiems, kaip tau reikėtų gyventi. Ir šiaip man reikėjo idėją prieš tai ten pagalvoti, nes mes su mašiu kalbėjom tas supermamytės. Nu, žinot, kur būna tas, kur tipo, turi ten naujagimį ir ten, aš gimdžiau natūraliai, ten, žinai, nes jeigu tu ten taip ir taip, tai neturėsi tokio glaudaus ryšio su vaiku. Arba jeigu pasamdai auklę savo vaikui, tai reiškia, ten jo nemyli. Maždaug va tokie, žinai, prasideda. Kad, tipo, o gal ta mama nori įti į darbą, gal nori ten uždirbinėti pinigus. O gal net nenori, o gal reikia. Jo, gal jie reikia, gal karjerą nori padaryti, kažką, žinai, iš savo vardo padaryti, žinai. Ir dabar, jeigu jinai pasamdė auklę, jinai mažiau tą vaiką myli. Ir su šito yra labai irgi toks, ta prasme, kodėl, pavyzdžiui, kai moterys mamos rūpinasi savo vaiku, tai būna jo, jinai mama daro savo tipo duties, bet tėtis, juk tėtis tai yra super tėtis, jis pakeitė vaikui pampersą, šaunuolis. Jo, nes jis irgi yra vienas iš tėvų, ta prasme. Jo. Ir tada būna toksai, kad vos ne kažkas pamato, kad va, pakeitė tėtis tam pampersą, arba nežinau, ten užmigdė tą vaiką, tai čia jau toksai, wow, o kodėl va, kiti taip nedaro, nu čia taip, nu, stiprus toks ženklas, kad kaip prisideda koks šaunuolis. Taip. Nes tais aiškinimais, kaip gyvent, sakau, labai dažnai susiduria mamos. Nes, kaip, pavyzdžiui, mano pasakojo, kad tu žiūri klikiai, bet kažkaip mes norėjom tą pratinti nedėti soskės ir ateido mamos ir, nu, žinai, mano mastovus soskės klikiai ir ateina ir sako, tai tu bandėjai vaikui dėti soskės? Sako, o tai ne, blemba, nebandžiau, aš tik pratinu, žinai, jos nedėti. Ir ta pradeda aiškinti, kaip gal, o tu žinai, kad čia reikia taip ir taip daryti. Atrodo, žinai, aš nežinau, aš auginu savo vaiką, ta prasme, realiai. Bet čia apskritai net ne apie vaiką, čia, nu, apie visas gyvenimo situacijas. Nu, tai taip, bet, sakau, labai dažnai čia pasiaiškia, kad, pavyzdžiui, irgi auklę pasamdžiau, tai, o tai tu nenori, tai kaip tu taip gali daryti? Ta prasme, tai vienas dalykas, už auklę reikia mokėti, bet taigi tu savo vaiku turi megzti ryšį ir net nesigilinai tavo situacijos, kad įnirva, nes aš tai darau, tai taip reikia daryti. Ir su tau aiškina, kaip gyventi visada, čia žiauriai dažnai būna tokių situacijų. Jo, nu kartais būna, kad tiesiog žmonės nori nuoširdžiai duoti kažkokį patarimą, ten tarkim, nežinau, jeigu mato, kad kažkas yra gal ne taip, nu ta prasme, tau nori tiesiog padėti ir duoti nuoširdų patarimą ir galvoja, kad galbūt taip būtų geriau, bet man atrodo, kad kai tu tai darai ne vieną kartą, bet pastoviai, kai tu ten kiši žmogui, kad žiūrėk, tu tą pabandyk, žiūrėk, tu tą daryk, nu va tada jau jo prasideda. Kur, žinai, va, pavyzdžiui, labai dažnai būna, kad, nes pas mane, va, buvo tas momentas, kur buvo žiauriai stipri šipreliai akne ir, pavyzdžiui, nu, žinai, ir spalvų, žinai, daug, ir, žinai, būna, o pas mane tiesiog realiai atrodo, nu, kas čia turėjo akne, tikrai, žinai, supras, kur atrodo, žinai, viskas yra tikrai išbandyta, ten visi įmanomi kremai, ten visi vaisiai realiai, tiesiog niekas neveikia. Nežinau, kažkam taip tikrai yra buvę. Ir, žinai, ateina žmonės sako, o tai tu bandyk gal nesidažyti, žinai, nes aš tai, va, pas mane buvo ir aš to pradėjau nesidažyti. Ir tada iš karto pagerėjo, arba tu atpabandyk tą, o tu žinai, kad negalima be to kremo, nes aš tai dariau ir reikia tik tą ir taip atrodo, blemba, aš žinok labiau už tas suprantu, nes aš tą išgyvenus tam 5, žinai, ten metus ar kiekvieną kremą išbandžius ir aš tikrai žinau, kaip reikia daryti ir tu man atnirki iš tu žinai, kad reikia tik su maninuku plauti, nes ten taip ir taip, ir žinok, tau tikrai tada bus viskas gerai ir toks, tipo, what the hell. Nu jo, bet kartais, žinai, būna, kad tau gal nuoširdžiai žmogus nori duoti patarimą, kad nu žiūrėk, bet tu gal pabandyk. Bet patarimas yra, bet žinai, būtų, kad patarimas, va, aš ateičiau, sakyčiau, žinai, jo, tu dar gali pabandyti šitą, bet, va, man šitas labai padėjo, bet kur tu ateini ir tu taip kiši, kad, bet tai blemas, žinok, tu negerai darai, nes tau reikia plauti, net aiškina, tai jo, kai ta prasme būna, kad nuoširdžiai tau kažką sako, tai tikrai, nu čia, tiesiog tau žmogus gal nori patart, nori gero, jo, suprantu, kad buvo tokių momentų, kai tiesiog ateina ir tau realiai aiškina, ką daryti, kai net gal nežino nieko, nežinai, side effectus, taip negalima daryti. Jo, nu, tipo, kai tiesiog realiai nieko apie tave nežino, tai visiškai nesidomi ir tą pamato kažkokį vieną dalyką ir,
o, bet tu čia tą taip darai, o tai tu gal Jo. kažką kito. Man keiščiausia, kai būna, pavyzdžiui, darai pagal gydytojo rekomendacijas Taip. ir tada ateina, tu žinai, kad šitas negerai. Jo. Man Kokia gydytojas, tipo, natūralistė ateina ir nežinau, man sako, tik su išrašė ten vandenuku. kažkokius vaistus, man, tipo, Jo, man reikės, taip. gal man gydytojas išrašė. Bet jie šiaip nelabai gerai. Jo. Jo, ir dar Tau ypač, kai tu negalima. pasakai, kad, bet, nu jo, žinau, nu, tipo, gal, bet, žiūrėk, man, nu, pasakė, kad taip reikia. Ekspertas, ta prasme, kuris. Jo, ir kai tu pasakai, kad, tipo, nu, man čia taip sakė, Jo. ir toliau, nu, jo, bet čia labai negerai. Jo, nu, čia tipo, žiauriai negerai. Ką tu čia darai? Va tada, tai jo. Mane žiauriai išsisierzino, ir man mama pasakojo, jinai buvo susirinkime, žodžiu, tėvų, mokykloje, žinai. Jo, galima, tikrai čia be vardų, be nieko. Ir jinai kažkaip sėdėjo ir, žodžiu, pas mano brolį yra taip, kad pas juos negrąžina jiems kontrolinių darbų. Pavyzdžiui, pas mus jie susigrąžina, labai dažnai mokyti, kad tu gali, nes kontrolinių darbų grąžinimas yra labai svarbu, kad tu atsisėdai, įsigilini savo klaidas, tai toliau. Ir jiems negrąžina kontrolinių. Tiesiog, nes nulykit, žinai, ten atsakymus ar kažką. Ir mano mama sako, tipo, per tą susirinkimą žiūrėti labai didelė problema, kad negrąžina kontrolinių kažką, nes mano brolis pasiėmęs dar korepetitorių ir jis sako, neturim ką parodyti, neturim klaidų parodyti, žinai. Ir sėdė, sako, čia kai mano mama žodžiu, jokinga, buvo šiandien naturalistė, žinai, moteris, tokia sėdė, žinai, kai būna mane karas erzintas, tipas, kur ten žodžiai tokia prasitars, sako, žinai, neturi ką pasakyti, korepetitoriai, nuo 6 klasės, taip negalima daryti. Sako mano mama, o kodėl negalima taip daryti? Jūs palikit savo vaiką natūraliam augimui. Man sako, jeigu jūs norite savo vaiką ir palikit natūraliam augimui. Sako, ta prasme, man reikia korepetitoriaus vaikų, kuris jau sėdi reiškia, palik savo vaiką natūraliam augimui, jis pats savo klaidas turi išsiaiškinti, jam ateis laikas tiesiog. Sako, aš nenoriu rizikuoti, kad mano vaikui ateitų laikas su matematika, ta prasme, ir jis jau pat pradeda aiškinti, va taip. Aš nesuprantu tokių žmonių, kur, what the hell, kai, kaip tu taip galėtum sakyti, palik savo vaiką natūraliam augimui. Tipo. Tai man, kai, su tais gyvenimo aiškinimais mane žiauriai erzina, kad tam būna. Irgi, tu darais nagus su geliniu laku, žinai, kad čia labai kiek, taip negalima daryti. Toks, žiauriai erzina mane. Tai va, žodžiu, šiandien tiek, tai tikimės. Primenam, kad tikrai nesam jokios ekspertės. Nenorim čia kažko pasakyti, tiesiog garsiai mastom. Savo patirtim, jo garsiai mastom ir išsakom savo nuomonę. Ir tai nereiškia, kad visi žmonės dabar turi turėti tokią pačią nuomonę. Taip. Bet tiesiog mums taip atrodo, mes taip sakom. Tai va, visi turi skirtingas nuomonės. Tai labai tikimės, kad tiko ir patiko. Aš gal biškai dar prie tų labai greitai sutarsiu, kur žmonės aiškina, kaip gyventi. Kad man atrodo irgi čia labai susijęs su tuo etikečių kliavimu, dėl to, nes žmonės galvoja, kad jie viską tiesiog žino. Jo, o aš paskui dėl to nes. O ne. Dėl to, kad žmonės realiai tiesiog galvoja, kad, man atrodo, jie viską žino ir dar ypač jie būtų tą etiketą ant žmogaus, kad tos jau kontroliuoja, žinai, kad jau žmonėms, žinai, maždaug pasako, kaip čia, koks tas žmogus yra. Ir tada ant išus pradeda, kaip tau aiškina, kaip gyventi, nes atrodo, žinai, jam pačiam gal tam žmogui, žinai, kažkas nesiseka ir tai tau bando įkišti savo nuomonę. Tai man atrodo, gal dėl to žmonės daro, nes gal taip tiesiog jiems lengviau. Ir galvoja, kad jie viską žino tiesiog. Jo, aš kažkaip nemanau, kad dažniausiai nori kažko blogo. Tiesiog dažniausiai nori kažko gero. Jo, aš yra tikrai žmonių, manau, kurie... Ne, tai aišku, kad yra. Bet vis tiek dažniausiai aš manau, kad čia būna toks tarimai, kurie biški ne vietoj nelaiko. Man atrodo, netyčia tiesiog. Ypač tose situacijose, kur, sakau, ten, nežinau, su tom mamom, man čia dabar geriausias pavyzdys, tiesiog, nežinau, man atrodo, mane labiausiai erzintų, jeigu aš būčiau mamos vietoj, kad, žinai, atrodo, kad tas pačios, tas žmogus, žinai, savo būdų daro ir jam kaip ir reikia validation, kad jo būdas yra geras ir jis bando savo būdą įkišti kitam žmogui, kad būtų tas žmogus, jo, visai geras, žinai. Tu gerai mastai, kad jis nebūtų vienintelis, kuris tai daro. Taip tos, kad, aš va dabar, ten nežinau, kažką daryčiau, nedažyčiau savo nagų, ten, su, žinai, lempom, nekišiu lempas, arba ten, nesėčiau make-upą ir būčiau tokia, jo, tai jūs irgi nestėkit, nes aš manau, kad čia, žinai, be make-upą būtų labai gerai, tai žinokit, čia ir kažkas būtų tos, jo, gerai, aš būčiau, wow, tai mano nuomonė čia, žinai, gerai, atrodo, reikia
validation tiesiog, žinai. Jo. Tai va. Tai va. Nu tai va, žodžiu, tikimės tiko, patiko visiems, kad atrado šių minčių, kad jums buvo geras su mumis ir linkime geros savaitės, geros dienos, gero vakaro. Ir va, mylim, bučiuojam, širdelį nešiojam. Ate! Ate! Mua.